Labas vakaras, brangus krepšinio gerbėjai. Mes tęsime tiesioginę transliaciją iš Šiaulių arenos, transliaciją, kurią pristato Orlen Lietuva. Čia jau visai netrukus. Zevičius visus tris metimus prametė jis. Geretas vėluoja, Izija Armudas ir už tai balsą. Varnas iki galo 2 plus 1. Minimalus Lekomtas. Štai taip, Emanuelis Lekomtas. Danusevičius turi čia ūgio persvarą prieš Emanuelį Lekomtą. Mūsų Jonavoje surengė Virginijaus Šeškaus auklėtiniai. Čia tritaškis, galima sakyti, greitajame puolime. Pasanonas. Taip pat pasirodė aikštelėje. Armudas šveičia tritaškį, nieko nelaukęs. Gynėsi tikrai nebeviltiškai. Palasijosas iš toliai gali pataikyti būtent tą rasą. Denkerė trumpinės renka po 21 naudingumo balą. Turiu metimą. Sanonas iki galo, 2 plus 1. Tuo ataka, pratęsiu mintį apie Jonavos puikį atkarpą, laimėtus 7 iš 8 pastarųjų rungtynių. Čia Armudas lengvai veikia Sanoną, numestas kamuolys į kampą Garetui, šis pataiko antrą. Palacijosas galėjo į kamuolio pusę šiek tiek pajudėti. Danusevičiu! Puikiai tranzicijai. Danusevičius rezultatyviausias tampa savo komandoje. 9 taškus pelnė jis. Juanas Palasijosas. Gal kviečiasi užvarai Staniulį. Danusevičius suklaidina Šešku ir krūda kamuolį iš viršų. Metimų statistika. Martynas Varnas. Stanavičius būtent dabar gauna kamuolį. Reikės ir tų trečiųjų rungtynių Jonavoje. Faktas. Jos jau už poros dienų. Danusevičius pasirinka atlikti perdavimą. Galėjo čia ir pat. Ir vėl pasileidžia į priekį Šiauliai Martynas Varnas. Turiu menį ir pirmiausia puolimą. Kisielius prisitaiko, bet jau... Jis netaip bus. Ir paskutinės porą minučių jūsų pasatonas. Kas čia vyksta? Litvinas atkovoja kamulį, meta pats ir... Mantas Litvinas. 66 toks. Galutinis dvikovos rezultatas Šiaulių arenoje. Šiaulių 7bet krepšininkai lygina serijos.